Jei rinktinė toliau demonstruos tokį žaidimą, tai Graikiai nemanau, kad jei Graikiai išeis, tai nemanau, kad bus varžovai mum. Plus tikrai gali labai gerai varžybas turėti su amerikonais. Tiki tu, tu matai tą kylančią žaidimą ir kreivę, ko gero, nes galime spręsti iš visko, kad Lietuvė yra teisingam keli ir ta sportinė forma tik tai kyla. Ne, tai viskas logiška, ta prasme, rezultatai rodo, žaidimas rodo, komandas tarsi gerėja kiekvienam, su kiekvienam rungtynėm, bet rezultatas Lietuvė irgi pakankamai lengvai šiandien 20 taškų pervažiuoja, tai būtų sunku tikėtis, kad taip, Graikai gal kažkiek bus geresnė komanda negu Montenegro, turbūt pažiūrėjus sudėtį, bet kad ten kažką žaistų ypatingo, tai aš dar nemačiau ir aš manau, kad dar gal ir prieš tą Naują Zelandiją turės problemų pakankamai, tai bus įdomu pažiūrėti, o prieš Ameriką aš kažkaip tiek daug taip optimistiškai kaip Linas negalvoju, bet kodėl ne, gerą dieną dabar ant geros bangos, turbūt įtampos nejau žaisti.